Šiandien žiniuose apsikrėtusių per parą skaičius jau artėja prie 4000. Kasdien nuo koronaviruso miršta po pusšimtį žmonių, tad gręsia nauji ribojimai. Automobiliais galėsime važinėti tik po 2 arba šeimomis. Perkomos papildomos vakcinos, medikus ministras tikisi paskiepyti per sausį, aiškėja, kam skiepyti nebereikės. Suorganizuotas bendras Baltijos šalių humanitarinis skrydis iš Londono į Rygą, tačiau į jį pateks tik 48 išrinktieji, turintys sveikatos problemų. Išrinkti geriausi šių metų Kauno rajono ūkininkai. Ir Kauno arkivyskupo metropolito Kęstučio Kėvalo kalėdinis sveikinimas init žiūrovams. Pandemijos skaičiai Lietuvoje ne tik negerėja, per praėjusią parą nustatytas naujas koronaviruso atvejų rekordas – 3737, mirė 50 žmonių. Todėl vyriausybė ketina imtis papildomų ribojimų. Siūloma nustatyti, kiek žmonių per karantiną gali būti automobilyje. Transporto priemonėse gali būti nedaugiau kaip 2 asmenys arba vieno namų ūkio gyventojai. Išimtis bus taikoma tik viešajam transportui ir automobiliams, kuriais vykstama į darbą. Be to nebebus galima mokyti vairavimo. Sveikatos apsaugos ministro Arūno Dulkio nuomonė, nepaisant to, kad dėl pirmųjų COVID-19 vakcinos dozių tiekimo yra neaiškumų, jeigu jis nestriks, sausio mėnesį šalies medikų bendruomenė jau turėtų būti paskiepita. Aiškėja, kad greičiausiai neprireiks skiepyti jau persirgusių sveikatos sektoriaus darbuotojų, mat pasak imunologų persirgusiems COVID-19 ligą ir įgyjusiems imunitetą žmonėms skiepytis nėra būtina. Jeigu jisai sirgo liga, tai skiepai nėra būtini. Yra klausimas, ta žmogus, kuris sirgo, arba kuris nesirgo, kuris buvo infekuotas, bet to nežinojo ir greičiausia norės skiepytis vakciną. Tai žinoma, jokio pavojaus arba pašalinių reakcijų nebuvo pastebėta klinikinių tyrimų metu, taigi skiepytis toks žmogus gali. Tuo metu vyriausybė vakar vakare skubiai sušauktame nuotolinėme pasitarime Europos komisijos siūlymų nutarė pirkti papildomą kiekį bendrovių BioNTech ir Pfizer sukurtos COVID-19 vakcinos. Papildomo kiekio vakcinos rezervaciją Europos komisija pasiūlė visoms bendrijos valstybėms. Dėl šios papildomos rezervacijos šalis turėjo apsispręsti per 24 valandas. Lietuvai tenka 616 tūkstančių papildomų vakcinos dozių, jomis bus galima paskiepyti daugiau kaip 300 tūkstančių žmonių. Šios papildomos vakcinos Lietuva turėtų pasiekti antroje kitų metų pusėje, nes sutartyje kalbama apie trečią ir ketvirtą kitų metų ketvirtį. Papildomos vakcinos bus brangesnės, tačiau skirtumas nedidelis vos kelių eurų ir ta kaina yra vienoda visoms valstybėms narėms. Teoriškai pagal visas vakcinų sutartis Lietuva turėtų gauti apie 7 milijonus dozių, tačiau kai kurios iš jų dar kūrimo stadijoje ir gali būti patvirtintos tik 2022. Realiausia, kad netrukus Europoje bus registruotos dar 2 Modernos ir AstraZenecos vakcinos. Be to vakar Seimas nusprendė vakcinoms ir testams nuo sausio taikyti nulinį pridėtinės vertės mokestį. Vakcina ir tai bus nemokama, tačiau tikimasi, kad nulinis PVM tarifas leis atpiginti testus privačiame sektoriuje. Nulinis tarifas galios 2 metus iki 2022 gruodžio pabaigos. Dabar vakcinoms taikomas 5% PVM tarifas kaip ir receptiniams vaistams, o testams tik tuomet, kai jų įgyjimo išlaidos kompensuojamos iš ligonių kasų, o šiaip taikomas 21% PVM. Neapmokestinti vakcinų ir testų leidžia gruodžio 7-ąją priimta ES direktyva. Baltijos šalis organizavo bendrą humanitarinį skrydį Jungtinėje karalystėje dėl staiga nutrauktų skrydžių įstrigusiems piliečiams. Sveikatos problemų turintis Lietuvos gyventojai gruodžio 28 dieną bus parskraidinti iš Londono į Rygą, pranešė užsienio reikalų ministras Gabrielius Landsbergis. Lietuva, Latvija ir Estija savo piliečiams pargabenti iš Jungtinės karalystės numato skirti vieną lėktuvą. Lėktuve esančių vietų skaičių pasidalijo po lygiai po 48. Už parskraidinimą reikės susimokėti, kaina nustatys aviavežėjas. Pagalbos grįžti į Lietuvą gali tikėtis asmenys, kuriems negrįžimas reikšmingai pakenktų sveikatai. Tačiau tai nėra vienintelis galimas kriterijus. Pasak Landsbergio bus atsižvelgiama į individualias aplinkybes. Iš Rygos Lietuvos gyventojai bus organizuotai parvežti į tėvynę, testuotis ir savizoliuotis pagal bendras taisyklės. Kauno rajone jau kuris laikas puoselėjama tradicija metams baigiantis pagerbti žemdirbius ir pasveikinti konkurso metų ūkis 2020 nugalėtojus.
Nūdienos situacija neleidžia kartu susirinkus Raudondvaryje pasidžiaugti šių metų pasiekimais, paspausti ranką geriausiems. Šiemet realiai vykusio konkurso metų ūkis 2020 rezultatai skelbiami virtualioje erdvėje. Mes džiaugiamės ir didžiuojamės žemdirbiais, kurie jau daugelį metų yra tas gražus pavyzdys, kaip reikia dirbti žemę, auginti javus, gyvulius, vaisius, uogas, plėtoti kaimo verslus. Visuomet gera šiuo laikotarpiu susitikti ir pasakyti nuoširdų ačiū žemdirbiams. Jūs esate puikūs partneriai, socialiniai partneriai įvairiuose projektuose. Ypatingas ačiū už tą partnerystę su seniūnais, seniūnaičiais, organizuojant bendras kultūros šventes ir kitas priemones. Taip pat noriu padėkoti mūsų bendrovėm, kurios jau daugelį metų irgi konkurencingai dirba šitame krašte. Tai Pienas LT, Juragiuose esanti bendrovė, Strūne, bendrovė esanti Rokuose ir kitose mūsų vietose. Tokią dieną norisi dėkoti ir mūsų jauniesiems ūkininkams, kurie kuriasi šitam krašte, seka savo tėvų ir šito krašto ūkininkų tradicijomis. Šiandien mes galime didžiuotis jūsų rezultatais. Kauno rajone 3200 ūkininkų dirba daugiau kaip 65 tūkstančius hektarų žemės. Čia puoselėjamos gilios šios ūkio šakos tradicijos, diegiamos inovacijos, ūkiai modernizuojami. Šalia tradicinių augalų, galvijų ir verslų Pakaunėje atsiranda ir retesnių. Auginamos šilaugės, riešutai, sliekai, avys, ožkos, kanapės ir svirpliai. Kai kurie produktai vietoje perdirbami. Net ir turint aiškius kriterijus, konkurso komisijai nėra lengva pasverti, kas nusipelnė konkurso nugalėtojų titulo. Šito konkurso iš tikrųjų ir užduotis yra tokia, išaiškinti, kas tais metais būtent padarė didžiausią pažangą, daugiausiai investavo. Ir pravažiavus pro mūsų rajono ūkininkus, pamačius jų rezultatus, buvo atrinkti va, tie geriausi iš geriausių. Konkurso metų ūkis 2020 nugalėtojų Kauno rajone tapo Arūnas Dirmeikis, ūkininkaujantis Juragių kaime. Jis dirba beveik 1000 hektarų, augina grūdinius augalus, rapsus, žirnius, pupas ir miežius. Nuo 1992 metų ūkininkaujantis Dirmeikis pripažino, tai pirmas kartas, kai pavyko gauti tokią aukštą visų augalų derlingumą. Tai leido gerokai modernizuoti ūkį Garliavos apylinkių seniūnijoje. Mes jau šiemet pastatėm dar vieną papildomą 1500 tonų bokštą. Iš šito derliaus nupirkom papildomai dar vieną traktorių. Dairomės truputėlį jau naujos sėjamosios. Aišku, neatmetam minčių ir apie pastatų truputėlį renovacijas. Savo ūkį Arūnas Dirmeikis vadina mažų kooperatyvų, ma dirba kartu su sunumis Tomu ir Viteniu. Tėčiui tenka bendras organizacinis darbas. Viteniui patinka tvarkyti dokumentus, rinkti projektus, o Tomo arkliukas technika, bet ir Vitenis mielai sėda prie traktoriaus ar kombaino vairo. Be šeimos narių ūkyje dirba 12 samdomų darbuotojų. Vasarą jų skaičius dar išauga. Antrosios vietos laimėtojai Genovaitė ir Alfredas Galminai vysto nūdienoje vis labiau populiarumą prarandančią pienininkystės kryptį. Lietuvoje jau kuris laikas mažėja melžiamų karvių ir pieno ūkių, o šie Babtų seniūnijos Krivėnų kaimo ūkininkai šiemet bandą išplėtė dvigubai nuo 50 iki 100 piendavių. Šiemet Galminai pasistatė naują fermą, garažo technikai ir pastogę pašaram saugoti. Pienininkystės ūkio savininkai džiaugiasi, kad nereikia samdyti darbuotojų, kartu su tėvais Triusė ir vaikai Regina ir Antanas. Kadangi ūkio plėtros galimybės jau išsemtos, galvojama apie perdirbimą. Trečioji vieta šiųmetinėme konkurse skirta Irenai ir Laimučiui Ragulskiams. Šie Vandžiogalos seniūnijos Vygių kaimo ūkininkai pasirinko netradicinį ūkininkavimo būdą. Inkubatoriuose perina įvairiausius paukščius. Šiemet Ragulskiai šešiuose inkubatoriuose išperino 50 tūkstančių paukščiukų – viščiukų, žasiukų, ančiukų, kalakučiukų ir fazaniukų.
Brangus INI televizijos žiūrovai, sveiki sulaukę šventų kalėdų. Jos netikėtos šiais metais ta prasme, kad praleidžiame namuose, negalime susitikti savo šeimose, tačiau tai yra širdies dvasios dalykas. Tai susitikimas su pačiu viešpačiu, kuris norėjo įžengti į mūsų tarpą ir pradžiuginti mus viltimi, įkvėpimu ir gyvenimo prasmės pajauta. Nepasiduokime nevilčiai, nebūkime tie, kurie nusimena, kad štai kitaip negalime galbūt švęsti kaip įprasta, juk kalėdos yra mūsų apsisprendimas būti džiaugsmingiems, būti žmonėmis, kurie vieni kitiems dovanoja paguodą ir artumą. Taigi mes, brangieji, esame netikėtam laike, bet laikykimės drauge, kad ta šiluma, kuri mus jungia įprastai kalėdose, mus nepaliktų, nes tai širdies šventė, tai mūsų visų įkvėpimo ir vilties šventė. Ateinančią naktį vietomis rytoj dieną daug kur krituliai, galimas plikledis. Temperatūra naktį nuo 1 laipsnio šalčio iki 3 šilumos, dieną 0,5 šilumos. Kalėdų naktį numatomas sniegas, dieną plikledis, oro temperatūra naktį apie 0, dieną iki 4 laipsnių šilumos.